Klaipėdos Neptūno aukštaūgis Tadas Klimavičius dvejus metus praleido Vokietijoje ir praėjusią vasarą nusprendė grįžti į tėvynę. Jį pastūmėjo šeimos bei artimųjų ilgesys. Pastūmėjo, galiu sakyti, šeimos ilgesys, nes Bonoje žaidžiau, gyvenau vienas, šeima tik skraidydavo pas mane, taip kad aš jau sakiau su agentui po to praeito sezono, kad noriu grįžti į Lietuvą ir man tas, kaip sakant, pavyko, pasisekė. Aš jau net negalvojau, kad man teks kada važiuoti dar po Žalgirio, galvojau, kad galbūt tenais ir baigsiu karjerą, žinai, bet taip gavosi, taip išėjo, kad traumos ir dar kažkas pastumėjo tokį. Teko išvykti. Klimavičius du sezonus gynė Bonos Telekom Baskets garbę. Pasak žaidėjo, dveji metai buvo labai skirtingi, nes vienas pažymėtas pergalėmis, o kitas daug nesėkmių ir dažna trenerių rotacija. Pirmi metai buvo labai sėkmingi tiek ir man, ir pačiai komandai. Ten likom ketvirti reguliariam sezone, ten tik tais atkrintamosiuose gal nusileidom Ulmui, bet ir klubas buvo patenkintas, ir aš buvau patenkinti, o antras sezonas gavosi taip, kad net klubas buvo priverstas pakeisti tris trenerius per sezoną ir užėmėm tik 11 vietą, taip kad labai tokie du skirtingi sezonai. Vokietijos lyga vadinama vienas sparčiausiai augančių ir progresuojančių visoje Europoje tiek sportinė, tiek komercinė prasme. Šio šalies čempionatu liko sužavėtas ir lietuvis. Mane labai taip nuteikė pozityviai ir taip ta lyga, ta visas jos požiūris į tą krepšinį, nes kažkaip vis tiek Vokietija yra futbolo šalis, bet galėčiau sakyti, kad Lietuvos krepšinė lygai būtų iš ko pasimokyti kai kurių dalykų, pasižiūrėjus, kaip jie organizuoja varžybas ir kaip prieš visokias varžybas interviu. Tikrai įdomi lyga, žinote, 18 komandų ir su visom reikia labai stipriai kovoti, nes tos pačios grandai tenais būna tai, kad pralošė prieš paskutinę vietą užimančiai komandai. O vis tiek ne 10 komandų, ten 18, žinai, taip kad didžiulis skirtumas atrodo, bet reikia žaisti visom ir su visais. Aukštaūgis Vokietijoje turėjo įprasti prie daugybės toje šalyje galiojančių taisyklių, dėl kurių vokiečiai dažnai vadinami griežtai žmonėmis. Nesakyčiau, kad jie labai griežti, jie tiesiog turi labai daug taisyklių visur. Ir tiesiog tu, jeigu jų laikais, tai nepajusti jokio griežtumo, žinai, tiesiog, nu, pripranti tvarka, visur tvarka, žinai, visur. Kaip pasakė, taip ir turi būti, bet tai, žinai, tvarka visose žingsniuose, ne tai, kad ten tu turi kažką daryti, bet taip pat ir tau jie atsidėkoja, tarkim, ten niekados nevėluoja atlyginimas arba ką pasakė, tą padarė, žinai, nu, tai labai gerai tas yra. Kažko gal ir išmoku ten iš jų, žinai, tas ir švaros ten atžvilgiu ten, kad jie vieną kartą autobusą sėdėjo ir mačiau, kaip senukas lipa į savo Porsche, aišku, ten tas Porsche, žinai, vyresnis, kaip ir jo amžiaus, gal ten jo, žinai, irgi atrodo buvo sylipa, bet po kelių sekundžių žiūrų išlipo ir galvo, ką jis darys, jis nuėjo, pamatė kažkokį tušę plasmasinį buteliuką, žinai, nu, ant žemės gulinti, pasiėmė, įsidėjo tą Porsche, aš ten sakau, jokas paėmė, bet sakau, nu, tvarka turi būti, žinai, ir pamatė, kad ne vietoj kažkas guli ir paėmė. Atrodo, žmogus su Porsche nereikia jam ten tų pardavinėti kažko, ne, bet turbūt pakėlė šiukšlę nuo žemės. Klimavičius tris kartą tapęs LKL čempionu, savo trofėjų kolekcijoje turi jam labai svarbų medalį. Su Lietuvos vyrų rinktine 2010 metais iškovota pasaulio čempionato bronza. Klimavičius komandos paslaptimi įvardijo paprastumą ir puikią atmosferą. Buvo svajonė patekti kažkada į rinktinę ir tuo labiau, kad dar laimėjom ir kitas dalykas, kad nelabai kas ten mums tikėjo, žinote, tai toks dadėjo tos mums motyvacijos ir tas medalis buvo tikrai labai saldus ir labai džiaugiuosi, kad aš jį turiu. Mes visi labai gerai sutardavom, visa komanda buvo vieninga, žinote, kai vieninga, tos pergalės ateina, kaip sakant, dažniau, negu ten kažkas bando įsišokt, kažką bando vaidinti, ar ten kažkam šlovės trūksta, žinote. Ten tokių nebuvo, aišku, buvo labai gerų krepšininkų, ten ir Kleiza labai temdavo, ir Mantas Kalnietis temdavo tą komandą. Bet vis tiek viskas prasidėta nuo treniruočių ir patys komandos atmosfera buvo labai gera. Manau, kad ten viskas buvo super. Nepaslaptis, kad tuometinis rinktinės vyriausiasis treneris Kęstutis Kemzūra savo vyrus kovai nuteikdavo rodydamas karinius filmus. LKL televizija apie tai plačiau papasakojo ir Klimavičius. Vieną kartą parodė tokį, gal esat matę, tai 300 apie tuos karius ir ten tiesiog buvo visokių frazių ir tiesiog nuteikė labiau tokį epizodą ir suteikė daugiau pasitikėjimo visai komandai. Klimavičius su panašia metodika susidūrė Kauno Žalgiryje, kur prieš LKL finalus su Lietuvos rytu buvo rodomi tam tikri motivaciniai vaizdo klipai. Tai buvo daroma klubo vadovų iniciatyva. Būdavo, kad rodydavo kartais prieš finalus, ne tai kad filmus, bet tiesiog šiaip kažkokias klipas varžybų santraukas iš praeities galbūt, žinot, ir
Nu taip, padeda. Čia greičiau gal pati klubo vadovybė, aš taip galvoju. Nes būdavo, kad prie įvairių trenerių tai mes matydavome. Net negaliu pasakyti, kad kažkuris vienas treneris tik tais, nes tų trenerių buvo daug. Klimavičius didžiąją karjeros dalį praleido Žalgiryje. Krepšininkas sako, kad niekada nežais didžiojo priešo Vilniaus Lietuvos ryto stovykloje. Vidurio polėjo su Kauno klubu sieja patys šilčiausiai prisiminimai. Šiandien galiu sakyti taip, nežais. Nes vis tiek turbūt karjerai nei pabaiga, liko gal metai du ir turbūt bus viskas taip, kad net nebus laiko kada. Ten mano patys geriausi metai praėjo. Aš ten pradėjau, sakyt, kaip profesionalus krepšininkas nuo Žalgirio dublerių. Paskui buvau paimtas į pirmą komandą ir sugrįžau po keletos metų. Ir tiesiog daug gražių pergalių buvo ir tikrai patys gražiausi prisiminimai. 34 veteranas pradeda galvoti ir apie karjeros pabaigą, bei veiklą, kurią užsiims pakabinės sportbačius ant vinies. Dažnai galvoju ir nežinia, kaip bus po metą, žinai. Bet kars nuo karto jau pagalvoju, ką reiks veikti ir ar dar ne paskutinis sezonas. Po traumos buvo tokių minčių, kad gal jau nebeišeis grįžt, bet vis dar. Vis pavyksta, vis tengiasi prisižiūrėti ir tikiuosi, kad dar bus ne paskutinis šitas. Sunku savę matyti ten už 2 metų kažką. Ir nežinia, kaip susiklostyti gyvenimas. Įsivaizduojat trenerio valiai? Bandau savo įsivaizduoti, bet atvirai pasakius, nelabai norėčiau. Bet niekada nesakau, nežiūrėsim, kaip viskas seksis, kaip susiklostys viskas ateityje. Follow LKL on Instagram.